Mokomės malajiečių. Pamokos tema – gaminimo veiksmai. Sediakan. Paruošti. Masak. Gaminti. Potong. Pjaustyti. Cincang. Kapoti. Hiris. Pjaustyti griežinėliais. Kupas. Nulupti. Basuh. Plauti. Bilas. Skalauti. Keringkan. Nusausinti. Rebus. Virti. Goreng. Kepti aliejuje. Bakar. Kepti orkaitėje. Panggang. Kepti ant grotelių. Kukus. Virti garuose. Kacau. Maišyti. Campur. Sumaišyti. Tuang. Pilti. Tambah. Pridėti. Panaskan. Pašildyti. Sejukkan. Atvėsinti. Hidangkan. Patiekti. Rasa. Ragauti. Perasakan. Pagardinti. Toskan. Nusunkti. Tutup. Uždengti. Kacau. Masak. Perasakan. Norite prisiminti šiuos žodžius visam laikui? Apsilankykite flashcards.com ir nemokamai mokykitės šią bei tūkstančius kitų kortelių kaladžių. Nuoroda aprašyme.